Šis renginys yra skirtas profesoriaus Juozo Algimanto Krikštopaičio atminimui, sukankant 95 jo gimimo metinėms. Kiek žinau, jie sukanka kaip tik šiandien. Jeigu klystu, tai mane pataisys. Atrodo, šiandien yra ši diena. Pradedant mūsų renginį, prašau įvadinį žodį tarti mokslo istorikų ir filosofų bendrijos pirmininką Ramūną Kondratą. Labą dieną visiems, malonūs kolegos ir draugai. Tai smagu matyti, kad tiek atvyko šią popietę. Man kaip Amerikos lietuvių tikrai buvo nuostabu, kaip Lietuvoje gerbė savo mirusiuosius ir jų atmintį. Tai pirmas sykį, kaip vėlinės buvo Rasų kapinės, tai tas fenomenas žada atėmė. Tokių dalykų niekada nesu savo gyvenime matęs. Ir aš nežinau, ar vakarų Europoje taip mini visus savo žmonės ir jubiliejus. Bet tai, aš manau, labai graži ir svarbi tradicija. Tai apie profesorių Krikštopaitį jūs daug girdėsite apie žmonių, kurį žymiai geriau žino negu aš. Aš pirmą apie jį girdėjau savo kolegos Romualdo Šviedrio, irgi fizikos istorikas, Amerikos lietuvis. Kadangi jis daugiau domėjosi fizikos istorija, tai su profesoriu Krikštopaičiu daugiau bendravo. Man teko su juo daugiau susipažinti, kaip aš jau grįžau į Lietuvą 2009 metais. Ir ką man padarė didelį įspūdį jo darbas, tai kad dažniausiai kaip žmonės, kurie dirba jau savo mokslinį kokį nors sritį, jie žiūri į tą sritį iš, kaip mes vadiname, internalistinės tokios pažiūros, kaip vienas išradimas po kito vystėsi ir taip toliau. Nu, čia natūralu, bet mokslo istorija, ypač vakaruose, irgi pasakė, kad reikia žinoti tą socialinį kontekstą, kur tas mokslas vykstasi. Mokslas nesivysto vakuume, tik nėra idėjų kaita. Tai man buvo įdomu, kad profesorius Krikštopaitis irgi žiūrėjo į tą socialinę kultūrinį kontekstą to mokslo. Čia man padarė didelį įspūdį. Nu, žinoma, jis buvo ir šitos bendrijos vadovas ir širdis, ir jo autoritetas. Ir čia, aš manau, kaip aš atvykdavau pirmus tos susirinkimus, atrodo, kad čia jo šeima susirinko ir čia jo namai. Buvo smagu. Mes, žinoma, tokios jau tradicijas negalim tęsti, mes dabar daugiau bendriau per Lietuvą bandom tą mūsų bendriją atskleisti, mes daug dabar su Kaunu bendraujam, kaip jūs galite matyti iš mūsų konferencijų, bet čia viskas keičiasi su laiku. Tai dabar aš perduodu tą programą, o jūs daugiau girdėsite apie profesorių Krikštopaitį. Dėkui, kad atvykote. Ačiū. Profesorius Juozas Algimantas Krikštopaitis daugelį metų dirbo šiame institute, kuris ne kartą keitė savo pavadinimus. Pavadinimus keitė skyriai, programos, temos, tačiau jisai nuosekliai, kryptingai dirbo, dalyvavo filosofijos tyrimuose, tyrinėjo, kaip minėjo kolega, kultūros kontekstą, įsitraukė į eseistiką ir publicistiką. Profesorius Naglis Kardelis daugelį irgi darbų gerai žino, bendradarbiavo tiesiogiai ir netgi bendravo ne tik šio instituto ribose. Tai prašau profesorių Naglį tokią pirmąją mūsų pranešimo dalį skaityti, kuri kolega įvardino mąstyti apie tai, kas prakilnu ir didinga Juozo Algimanto Krikštopaičio pamokos Lietuvos filosofijoje. Prašom, kolega.
Bandysiu keletą žodžių tarti apie profesoriaus Juozo Algimanto Krikštopaičio kaip įkvepiančio, kaip įkvėpusio ir tebeįkvepiančio mūsų Taip. Bandysiu tarti keletą žodžių apie Juozą Algimantą Krikštopaitį kaip mąstytoją, kaip mokslininką, filosofą, įkvepiantį ir tebeįkvepiantį ir įkvėpusį anksčiau ištisas filosofų, mokslininkų kartas. Čia galbūt taip likimiškai, prieš keletą dienų buvo visiškai praradęs balsą, dabar truputį pradedu atgauti. Bet čia yra ir potekstė tame, ką aš sakau. Profesorius yra neįvertintas, jis dar neturi to balso, kurį turėtų turėti Lietuvos mokslo ir kultūros kontekste. Tai va tas mano balso praradimas ir šioks toks atgavimas galbūt galėtų būti ir kaip lūkestis tiem, kurie formuoja mokslo politiką, kad tai yra žmogus, kurį dar reikėtų įvertinti, jis turėtų turėti svaresnį balsą Lietuvos kultūros ir mokslo pasaulyje, nebuvo tinkamai įvertintas. Bet visų pirma, kuo jis įkvepia mus ir konkrečiai kuo jis mane įkvepia. Tai visų pirma, žmogus, kuris šiais fragmentuotos tikrovės ir fragmentuotų sielų laikais išlaikė renesansinį mąstymo platumą, renesansinis žmogus, toks kaip Leonardas da Vinčis būtų, ar Mikelandželas, ir kartu jau lietuviškame kontekste atspindėjo geriausius tarpukario Lietuvos, prieškario Lietuvos intelektualų bruožus. Sakytume, mohikanas iš ankstesnių epochų, iš antikos, iš renesanso, iš tarpukario Lietuvos. Ir kartu pralenkęs laiką, nes tam, kad pralenktum laiką, turi dalyvauti ankstesnėme laike ir sugerti visą, kas yra prasmingiausia, kas svariausia tose ankstesnėse epochose. Ir profesorius tikrai savyje sukaupė labai įspūdingus minties ir dvasios klodus. Dabar kai mes apie jį kalbame, tai turime mintyje jį ir kaip teoretiką ir kaip praktiką. Jisai kaip mokslininkas galbūt buvo netgi arčiau praktinio mokslo, eksperimentinio mokslo. Žinome netgi tam tikrą efektą, kvantinį efektą, kuris yra jo atrastas, jo tyrimų metu, laboratorinių, eksperimentinių tyrimų metu. Bet kita vertus, jis ir kaip fizikos konceptualizuotojas, fizikos idėjų konceptualizuotojas, tų teorinių įžvalgų, kurias reikėjo ne tik formalia matematinė kalba išreikšti, bet ir suvokti, ką jos iš tiesų reiškia. Nes kvantinės fizikos visas grožis ir mįslingumas yra tas, kad matematinis formalizmas ir net alternatyvūs formalizmai sukurti dar 20 amžiaus pirmaisiais dešimtmečiais, bet ji iki šiol yra interpretuojama ir yra įvairių pasiūlyta interpretacijų. Tai dėl to labai svarbu ne tik moksle kažką matematiškai aprašyti ar eksperimentiškai atrasti, bet suvokti, ką tai reiškia, būtent konceptualiai ir tokia kalba, kuri artimesnė mūsų makroskopiniai, kasdieniai patirčiai perteikti. Tai Juozas Algimantas Krikštopaitis meistriškai sugebėjo tai daryti ir aš atsimenu dar, būdamas vyresniųjų klasių moksleivis, perskaičiau dar tuo metu rusų kalba, ta knyga buvo parašyta Fizikinė tikrovė kvantiniu aspektu, tokia labai nedidelė, bet labai giliamintiškai žvalgi knyga, kuri parodė jo kaip mąstytojo tą tokį solidumą, svarumą, užmojo platumą ir nuo tada prasidėjo mano pažintis su profesoriumi, iš pradžių netiesioginė, o po to jau, kai susitikome šiame institute, jau galėjome bendrauti ir asmeniškai.
Ir tas ir teorinis, ir praktinis aspektas, jis labai svarbus ir filosofijai, tuo požiūriu, kad filosofija mąsto apie tai, kas abstraktu, kas bendra, kas universalu, bet kita vertus ir tas egzistencinis momentas, įtraukimas paties mąstytojo į tai, kas apmąstoma, irgi labai yra svarbus. Turime vieną vertus tą klasikinę esencialistinę filosofiją, kuri objektyviai ar objektyvistiškai tokiu subendrintų, galbūt ir nuasmenintų būdu siekia pažinti ir suvokti pasaulio. Kita vertus, ta egzistencinė haidegeriškoji filosofija, kuri kviečia patį mąstantį įtraukti į tą lauką, tą akiratį apmąstomų dalykų. Tai viena prieiga paremta izoliavimu, eliminavimu to, kuris mąsto iš tų dalykų, kurie mąstomi, o kita prieiga grįsta įtraukimu mąstančiojo į tuos dalykus, kurie apmąstomi. Tai aš manyčiau, kad tyrinėdamas tiek fizikiniu, tiek filosofiniu aspektu tikrovę, kuri yra labai sudėtinga ir žmogui neperprantama, ir tam, kad tu ją geriausiai, adekvačiausiai suvoktum, tai reikia kiek įmanoma labiau atsiriboti nuo tų žmogiškų verčių, žmogiškų reikšmių, ir jis tai sugebėjo daryti. Bet kita vertus, visų tų dalykų prasme ir žmogiškų kampų siekdavo ir įstengė parodyti. Tai tada ta praktinės ir teorinės perspektyvų jungtis, kuri jo kaip fiziko karjeroje pasireiškia, kaip fiziko, kaip chemiko karjeroje, jinai pasireiškia ir jo kaip filosofo mąstyme, tas gebėjimas ir save išeliminuoti iš tyriamų ir apmąstomų dalykų akiračio tam, kad ta tikrovė, kuri labai paslaptinga, kad jinai būtų kiek įmanoma adekvačiau suprasta, nes dažniausiai problemos suprantant dalykus kyla dėl to, kad mes iš tokio labai siauro parapinio požiūrio taško į dalykus žvelgiame, primetame savo asmeninės ar žmogiškas reikšmės, supratimus, tai tikroviai. Tai viena vertus turi daryti tą judesį tolyn nuo žmogiškumo, o kita vertus, kai jau tą tikrovę kažkokiu būdu supranti ar manai, kad esi supratęs, turi savo santykį su ta tikrove, tokiu būdu suprasta, atrasti, nes priešingų atveju tas supratimas nėra labai prasmingas. Tai štai vat ir filosofijoje yra tas egzistencinis aspektas ir universalizuojantis, ir abstraktus, ir nuasmeninantis aspektas, tos abi perspektyvos, ir jos jam buvo labai artimos, abi sugebėjo labai gražiai jungti. Ir tai, ką matome fizikoje, tą dichotomiją ir jungti, tai lygiai taip pat ir filosofijoje ta dichotomija ir ta jungtis. Ir tai paaiškina, kodėl jis domėjosi asmenybėmis, kodėl rašė knygas, kuriuose pateikė visą seriją portretų iškilių asmenybių. Tai, sakytume, bandymas įsivaizduoti, kaip įmanoma matyti pasaulį to žmogaus akimis. Tai vat jis ir savo paties akimis tą pasaulį, tą tikrovę tam tikrų būdų matė, ir jam taip pat buvo labai įdomu pasižiūrėti, kaip ta tikrovė yra matoma ir mąstoma iš kitų žmonių perspektyvos. Tai vat tas asmenybinis aspektas yra labai svarbus, ypač filosofui. Ir filosofas visada klausia apie prasmę, nes filosofija turi daug sąlyčio taškų su mokslu, bet kuo skiriasi nuo mokslo, tai būtent tuo, kad mokslas siekia tiesiog paprasčiausiai pažinti, o filosofija siekia atrasti prasmę to pažinimo, nes tu gali pažinti, bet nerasti savo santykių su tais pažintais dalykais. Dėl to filosofui prasmės klausimai labai yra svarbus, ir dėl to jo domėjimasis asmenybėmis šitą aspektą labai gerai parodo, nes atrodytų, kas galėtų būti konkrečiau už paskirą žmogų, už jo konkrečius darbus, konkretų charakterį, konkrečius interesus. Ir šitie dalykai buvo jo dėmesio centre, o kartu tie grandioziniai, makroskopiniai ir kartu ir mikroskopiniai nežmogiškos tikrovės horizontai, kuriuos jis ir kaip mokslininkas tyrė, ir kaip filosofas apmąstė. Tai labai gražiai tos perspektyvos susijungia. Ir dėl to jisai turėtų būti suvokiamas kaip įkvėpimo šaltinis šiuolaikiniams filosofams, nes jie arba iš inercijos, iš tradicijos mąsto tik tai taip, kaip filosofai mąstė dar antikos laikais,
tokiu nuasmenintų galbūt būdų šiek tiek ar objektyvistiškai šiuolaikinėje analitinėje filosofijoje taip tikrovė apmąstoma. Arba, kaip šiuolaikiniai postmodernistai mėgsta apskritai atsiriboti nuo bet kokias objektyvų, laiko, kad objektyvybė, tikrovė, tiesa yra konstruktai ir tada pasineria į tą grynojo subjektyvumo, gryno tokio kognityvinio voluntarizmo stichiją ir tada jie labiau konstruoja tą tikrovę, kuri nėra tikrovė, bet tai yra tikrovės iliuzija, tikrovės simuliakras, užuot kažkokią tikrą tikrovę mąstę. Tai jie suskilę į tas dvi stovyklas, vieni analitikai jie objektyvistiškai žiūri nuasmenintų, nuprasmintų būdų, o kontinentalai žiūri tik tai per galios santykius, per ideologiją, per tokius dalykus, kurie pačią filosofiją dehumanizuoja ir dehumanitarizuoja, paverčia ją prastų socialinių mokslų. Tik tai galios santykių, ideologinių dalykų, tokių knibinėtojų. Tai va tokia fragmentacija dabar yra labai, labai matoma filosofijoje. Ir Krikštopaitis kaip tai galėtų būti tas, kuris parodo, kaip tą susmulkėjimą įmanoma įveikti, kaip tu gali matyti pasaulį binokuliariniu regėjimu. Viena akis tokia klasikinė, tokia, sakytume, nežmogiška arba nežmogiško matymo, ar atsiribojančio nuo žmogiškų reikšmių akis, o kita žmogiškas prasmes įžvelgianti akis. Ir tada tas binokuliarinis regėjimas yra daug efektyvesnis negu toks, sakyčiau, kontinentinė filosofija būdingas, kai tu manai, kad tikrovės nėra, tiesos nėra, objektyvumo nėra, tai ką mes mąstome, tai yra tik tai konstruktai. Arba atsiribojimas apskritai nuo žmogiškų dalykų ir pavertimas filosofijos kažkokia formalia paukščių kalba, kažkokia kalba, kuri panašiai grynąją logiką, grynąją matematiką ir viskas. Tai ir vienas ir kitas požiūris turi trūkumų ir jis kaip tik sugebėjo labai gražiai įveikti tas dichotomijas ir tuo jis tikrai galėtų būti matomas kaip didžiulis įkvėpimo šaltinis visiems humanitaram, visiems kultūros žmonėm. Ir štai matome jo domėjimasis kalnais, jo matymas kalnų kaip įkvėpimo šaltinio ir pats kalnas ir tiesioginė prasme kaip fizinis objektas, į kurį reikia įkopti, norisi įkopti ir jauti iššūkį įkopti ir kartu tokia figuratyvinė metaforinė prasme kaip intelektinių dvasinių pasiekimų metafora. Tai tas mąstymas iš kalno perspektyvos jam buvo labai būdinga. Ir alpinistas buvo, kopęs į Pamyro kalnus ir kitus kalnus ir kartu tokių dvasinių, intelektinių viršukalnių žvalgytojas ir tam tikrą prasme ir įkopėjas į kai kurias iš tų intelektinių ir dvasinių aukštikalnių. Ir kai tu įkopi į kalną, tai tu gali regėti labai plačias panoramas. Ir jo domėjimasis teatru yra su tuo susijęs, nes kas yra teatras, tai yra greikiškai teatro nuo teomai žvelgti. Tai yra kažkada tas žodis greikiškas buvo verčiamas veizdykla, tai vieta, kurioje mes kažką matome, stebime, kur mes tą sceninį vaizdą kaip tam tikrą panoramą, meninę panoramą matome. Ir kartu užkopęs į kalno viršūnę, tu matai tas labai plačias geografinės panoramas, landšafto panoramas. Tai irgi paaiškina, kaip teatras ir kaip alpinizmas čia susisieja. Ir tokia labiau pasaulėžiūrinė prasme, konceptualesnė prasme, šitą tendenciją būtų galima suvokti kaip pasaulėžiūros alkį. Pasaulėvaizdžio, pasaulėžiūros alkį ir kaip siekį įveikti fragmentuotą tikrovės suvokimą. Nes šiuolaikinis žmogus mato tikrovę tik tai labai segmentiškai. Jo būklė dar prastesnė negu vabzdžio, kurio akis didelė, bet jinai iš facetinių akučių sudaryta. Tai žmogus turi tos facetinės akies, tos sudėtinės akies, kur turi daug tų facetinių akučių, tai mato tik vieną tą mažą akutę. Tos sudėtinės akies tuo mažu gabaliuku mato.
ir tada šiuolaikinis žmogus prastesnėje būklėje negu vabzdys. Tai tam, kad taip nebūtų, reikia atstatyti tą visuminį panoraminį vaizdą. Tai dėl to ir tas teatro panoramos, meninės panoramos stebėjimas ir žvelgimas panoramų nuo kalnų viršukalnės ir siekimas išvelgti tą pasaulėžiūrinę panoramą yra labai toks simptomatiškas, labai gražiai pasirodantis jo visoje mąstymo trajektorijoje. Tai žmogus, čia panašiai kaip ir Slavėnas, žmogus, kuriam labai rūpėjo pasaulėvaizdžio dalykai. Supratimas, kad svarbu ne tik tai tikrovę pažinti arba ne tik kažką naują sukurti tikrovėje kaip menininkui, bet dar įsiprasminti ir suvokti tų dalykų visumą. Ir netgi tas siekis žmogui mąstyti save kaip tikrovės dalį, čia irgi yra su tuo susijęs, nes jeigu tu save eliminuoji iš to, ką tu tiri, tai jau tai, ką tu tiri, nėra visuma, tu esi jau užribė, tu kaip tyrėjas, kaip mąstytojas užribė. Tai tam, kad tas vaizdas būtų iš tiesų visuminis, tu save kaip subjektą vėlgi turi įtraukti į objektą. Tai va tas egzistencinis prasminis motyvas čia yra labai tiesiogiai susijęs su jo siekiu kurti, bandyti sukurti vieningą pasaulėvaizdį. Ir čia jis ir net keletą tokių įdomių projektų yra savo humanitarinėje karjeroje padaręs, atlikęs, netgi tam tikrą alternatyvę semiotinę teoriją yra sukūręs, kitokią negu Greimo, tik tai mažai kas apie tai žino. Tai irgi rodo siekį suvokti tai, kaip žmogus per ženklus, per signifikaciją, kaip jis suvokia tą reikšmių visumą ir tą visuminę prasmę tos tikrovės, kuri yra pažįstama ir kuri žmogiškai kuriama. Tai štai ta visa labai skirtinga veikla, daugiaplanė, daugiabriaunė yra kartu ir labai vieninga, nes labai nesunku parodyti, kaip tie skirtingi Krikštopaičio veiklos aspektai, kaip jie gražiai integruojasi ir ypač per tą prasmės paieškos, visumos paieškos ir bandymo suvokti, kaip žmogus, konkretus žmogus, konkreti asmenybė, kaip jinai stovi prieš tikrovę tam tikroje akistatoje ir kaip bando tą savo santykį, prasmingą santykį su tikrove surasti arba sukurti arba surasti. Tai tuo jis iš tiesų yra labai didelis įkvėpimo šaltinis ir matyčiau jį kaip vieną talentingiausių fizikinės chemijos, kvantinės fizikos kūrėjų, plėtotojų Lietuvoje, bet taip pat ir kaip filosofą. O apie alpinizmą jau nekalbu, tai čia yra visiems žinomi dalykai, tokie galbūt artimesni mūsų sentimentams, mūsų tokie kasdienė patirčiai, tai apie tai net ir nereikėtų kalbėti. Tai dabar esminis dalykas yra suteikti jo palikimui didesnį balsą, kad jis atgautų balsą, va, kaip aš dabar šiek tiek atgavau balsą, kažką kalbu, nes atrodė, kad nieko negalėsiu pasakyti, prieš porą dienų buvo visiškai užkimęs. Tai čia būtų kaip metafora to atkimdymo Juozo Algimanto Krikštopaičio, jo palikimo, nes jis iš tiesų nepakankamai buvo įvertintas ir reikėtų, kad jis prabiltų nors ir po mirties. O kad jis mus įkvėpia, tai iš tiesų jis tikrai yra vienas didžiausių įkvėpimo šaltinių. Tai tiek. Ačiū už prasmingus vertinimus. Norėčiau atkreipti pranešėjų pasisakančių dėmesį, kad, kaip matote, vyksta įrašas. Ir tie dalyviai šio renginio, kurie nenorėtumėt, kad jų įrašas būtų viešinamas YouTube kanale internete formatu, galėsite mūsų kolegai reguliuojančiam tą įrašą pasakyti po to per pertrauką, tada, nes šiaip yra paredaguojama ir galima tą formatą sutvarkyti vėliau. Tai toks, turime atsiklausti tos autorystės,
Ypač tai, ką rodote, ar sakote, ar garsinį įrašą, ar vaizdinį. Ir jūsų žodžiai taip pat yra jūsų nusavybė. O dabar norėčiau prašyti, pakviesti profesorių Kastį Krikštopaitį, tarti žodžius, prisiminimų žodžius apie savo tėvelį. Profesorius rūpinasi jo palikimu, taip pat mokslininkas, bet domisi ir mokslo istorija. Prašom. Ačiū. Ar norite sėsti, ar kaip jums patogiau? Galiu stovėdamas. Ačiū labai, labai tikrai malonu ir džiugu dalyvauti šiame renginyje, prisimenant mano tėvą, profesorių Juozą Algimantą Krikštopaitį. Taip pat labai dėkoju profesoriui Nagliui už tikrai puikią jo veiklos ir gyvenimo kūrybos analizę. Tikrai ne pirmą kartą girdžiu Naglio kalbas, kurios skirtos mano tėvui. Tikrai jos visada buvo labai puikios, įkvepiančios. Tai aš trumpai pakalbėčiau, pasidalinčiau savo mintimis, prisiminimais apie mano tėvą Juozą Algimantą Krikštopaitį. Kiekvienas iš jūsų turi tam tikrą pažinimo, žinojimo santykį su profesoriu. Vieni iš jūsų labiau per tokią profesinę, mokslinę kūrybinę veiklą, kiti galbūt per jo knygas, kiti per tokias asmeninės plotmę, bendravimą, bičiulystę su juo. 22 metais mes išleidome, autorių kolektyvas, prisiminimų knygą Viršukalnės apie Juozą Algimantą Krikštopaitį, kurioje aš irgi taip pat trumpai aprašiau pagrindinius tėvo gyvenimo ir veiklos kūrybos etapus. Taip pat aprašiau savo prisiminimus, atminimus, santykį su manimi, gyvenimą šeimoje, taip pat jo užrašus, poeziją, jo mintis. Mano santykių raida, tiesa, šitą knygą ir dar porą knygų esu atnešęs, kas dar jų neturite, galite pasiimti bibliotekoje, yra keletą jų egzempliorių, tai per pertrauką bus galima jas pavartyti ir jas pasiimti, kas neturite, kas domisi Krikštopaičio kūryba. Taigi mano santykio raida su tėvu keitėsi, manau, per visą mūsų bendravimą, per visą gyvenimą. Pradžioje, aišku, buvo santykis kaip tėvo ir sūnaus, kaip vyro ir berniuko, paskui jis peraugo į jau tokį santykį su autoritetu mokslinėje, kultūrinėje veikloje, autoritetu šeimoje, asmeninėje erdvėje. Ir mūsų tokių santykių raida, aš gal suskirčiau į tris etapus. Tai tas pirmas, tai vaikystė, paauglystė, tai aišku, tada buvo gyvenimas vienoje erdvėje, kartu kasdieniai rūpesčiai, išvykos, atostogos, kelionės būdavo, įvairūs susitikimai, dalyvavimas tėvų, reiškia, susitikimuose su draugais. Ir iš tikrųjų, tėvo įtaka buvo pakankamai tokia svarbi ir svari. Nors pats profesorius negimė ir nebuvo susijęs su kaimiška, su Lietuvos kaimo apylinkėmis, tačiau nuo pat pirmųjų mano vasarų aš jas praleisdavau gražiame Lietuvos kampelyje tarp Aiseto ir Galono ežerų. Tuo metu valstiečių, dabar gal vadintumėm ūkininkų šeimoje, kurioje tikrai brendo ir mano pasaulėžiūra, mūsų bendrumas su tėvu, tėvo autoriteto supratimas. Daug tokių, sakysime, prisiminimų, galbūt jau ir išsitrina iš atminties, tačiau palikta tikrai gausi to laikmečio nuotraukų galerija, gražina tos malonius prisiminimus, malonės akimirkas. Su tėvo santykių raida, aišku, buvo, daug yra malonių, šiltų prisiminimų, bet aišku, būdavo ir griežtesnių tėvo žodžių. Tačiau jo, kaip minėjau, įtaka tikrai buvo svarbi ir mano brendimui, mano
gyvenimo kelio pasirinkimui. Dažnai girdėdavau jo kalbas apie mokslo, kultūros svarbą asmenybės brendimui, mano gyvenimo kelio pasirinkimui. Ir būtent pirmosios knygos apie Lietuvos istoriją, apie Lietuvos nepriklausomybės kovas būtent pateko iš mano tėvo rankų. Ir aišku, tai ugdė mane tautinį, patriotinį supratimą, tautos ir valstybės svarbą. Kitas etapas, galbūt aš pavadinčiau tokio savarankiškumo, savo interesų, savo gyvenimo kelio ėjimas, paieška. Ir galbūt tada jau mes kūrėme savo gyvenimus, mažiau buvo tų tokių bendrumo, bendrystės susitikimų, aišku, būdavo tradicinės šeimos šventės. Ir tėvas, tuo metu tėvo veikla buvo ypatingai aktyviai pasidarė, nes tai sutapo su Lietuvos tautinio atgimimu, Lietuvos nepriklausomybės atkūrimu, dvasinio ir kultūrinio gyvenimo išlaisvinimu, į kurias veiklas jis pasinėrė ir labai aktyviai dalyvavo. Tada tarsi tuo laikotarpiu ėjome savo gyvenimo vagomis, kūrybos veiklos vagomis, kūrėme, dirbame savo srityse svarbius darbus, karjerą ir galbūt mažiau skyrėme laiko. Tačiau tikrai tuo metu būdavo tikrai daug svarbių renginių, kurio profesorius stengiasi įtraukti ir mane. Dalyvaudavau, kaip pavyzdys, tautinio ąžuolyno kūrime ir puoselėjime Jono Basanavičiaus gimtinėje. Taip pat Molėtų observatorijos etnokosmologijos muziejaus veiklose tėvas dalyvaudavo, įtraukdavo ir kviesdavo mane. Taip pat įvairios mūsų tradicinės šventės, bendri renginiai, aišku, atostogos ir savaitgaliai sodyboje, Labanoro girioje. Tai buvo mūsų tokių santykių irgi suartėjimo ir skirto supratimo laikotarpis. Ir trečias galbūt etapas, toks pavadinčiau profesoriaus gyvenimo rudens laikotarpiu, tai paskutinį 10-15 metų, kai abudu tarsi pajutome, kad mums reikia daugiau bendrumo, daugiau atsisukti į šeimą, į tarpusavio santykius ir tikrai supratome, kad reikalinga tarpusavio pagalba ir parama, ypač ligos ar negalios atveju. Ir tuo laikotarpiu tikrai pradėjome dažniau dalyvauti bendruose renginiuose, eidavome kartu į koncertus, dalyvaudavome mano ar jo draugų šventėse ar šeimos šventėse. Tikrai būdavom tokios jautėsi toks bendrystės, artumo jausmas. Tėvas buvo, mano požiūriu, labai aktyvus ir kūrybingas žmogus, kūrėjas, rašytojas, puikus plunksnos meistras, tikrai išleidęs ir parašęs eilę puikių knygų, labai daug straipsnių, tekstų. Tačiau tuo metu kažkaip man rodė, kad tų tekstų apie patį Krikštopaitį yra nedaug. Tačiau skaitydami daug informacijos apie jį mes galime rasti, skaitydami jo pačio tekstus, jo įžvalgas apie gyvenimą, apie įvairius reiškinius, į kuriuos išvelgdavo per savo pasaulėžiūrą, per savo mintis. Taip pat tėvas buvo, aš manau, labai įvairialypė, įvairiapusė asmenybė ir net ir man nelengvai išlukštenama. Dažnai aš nelabai gerai ir suprasdavau, ką jo jausmus, jo nuotaikas, jis gal jo to neparodydavo, būdavo toks paslaptingas, dažnai tekdavo suprasti iš tam tikrų užuominų, jo nuotaikas, jo savijautą, iš pokalbių su artimaisiais. Nors ilgainiui pradėjau perprasti jo tikrai tas mintis, suprasti jo poreikius, nors jis, sakysime, dažnai ir tuo nesidalindavo. Ir pabaigai aš tikrai prisimenu tėvą Juozą Algimantą Krikštopaitį kaip labai stiprią asmenybę ir stebėdamas jį įvairiose aplinkose,
variose situacijose, jo veiklose, kaip minėtai, alpinizmas, mokslinė ir kultūrinė veikla, mokslo populiarinimas, knygų rašymas, leidyba, įvairių konferencijų organizavimas, pedagoginė veikla, darbas universitetuose. Aš tikrai tai mačiau jo charizmą, jo labai stiprią dvasinę stiprybę ir be galo didelį norą sukurti geresnę visuomenę, įvardinti ir įvertinti vykstančius reiškinius, vykstančius procesus, aprašyti svarbias Lietuvai asmenybės ir reiškinius. Ir paveldėjęs jo archyvus, jo dokumentus, skaitydamas jo mintis, kuris paliko sąsiuviniuose, užrašuose, kompiuterio laikmenuose, mačiau iš tikro, kad tėvas buvo pakankamai jautrios sielos ir turėjo gan trapius jausmus. Ir tai jis labai jautriai rašydavo savo užrašuose apie gyvenimą, apie gyvenimo prasmę, apie meilę, apie mirtį. Tai tikrai tas įsigilinimas į tėvo veiklą, į jo jausmus tikrai man paliko ir palieka didelį įspūdį. Ir tikrai tas knygas vėl kartą dar perskaitęs atsiminimus ir jų draugų, kolegų šioje knygoje, aš tikrai randu daug įdomių faktų, man nežinomų apie mano tėvą. Tai ačiū Jums už dėmesį. Taip, iš tikrųjų, knygoje labai gausu įvairialypės, plačios įvairiapusiškos informacijos apie įvairiapusišką asmenybę ir Jūsų pastebėjimai praturtina be abejo ir tekste, ir pasisakymuose. Profesorius Libertas Klimka taip pat daugelį metų bendradarbiavo tiesiogiai ir bendravo, o šioje knygoje, jeigu neklystų, tą bendravimą pavadino bičiulystė. Taip, tai kiek žinau, ir profesorius Juozas Algimantas Krikštopaitis taip įvardino. Tai prašau profesoriau savo prisiminimais pasidalinti, tiesioginiais ir šiltais. Ačiū. Gal aš taip, gerbiami kolegos, iš tikrųjų, gal per drąsiai aš taip parašiau, kad bičiulis, bet pasakydavo Algimantas Juozas, taip, vienas kitą mes pavadindavom bičiuliais ir tais tolimais laikais. Apie laiko tą tėkmę kalbant, nes būtent atsiminimų vakaras ir yra tam, kad tą laiko tėkmę pajaustumėm. Tai dar norėčiau, lyg pratęsdamas profesoriaus Naglio tą mintį, kad jis susipažino su idėjomis profesoriaus, būdamas mokinuku. Na tai aš pagalvojau apie save, kad mes susipažinom Puslaidininkių fizikos institute. Dar prieš tai, kai jis buvo nepervadintas į fiziką, jis vadinosi Fizikos ir matematikos institutas. Ir tik tai 67 metais jis jau tapo Puslaidininkių institutu. Tai salėje čia matau žmonės, kurie profesorių pažinojo kaip filosofą, kaip mokslo istoriką. Na ir turbūt aš vienintelis iš Puslaidininkių instituto būsiu. Ir ta mano pažintis tikrai ten labai yra gili ir įvairialypė. Ir nežinau, profesorius turbūt, jeigu čia klausosi jisai mūsų kalbų, tai jis labai ironiškai nusišypsotų dabar, nes bendravime jo toks požiūris su ironija buvo labai būdingas, sakyčiau, ir labai gražus, stiprus. Jis beje taip atsijodavo
žmonės, su kuriais galima bendrauti, reikia bendrauti, o kurie yra šiaip savo, praeiviai. Tai jo humoro jausmą, kas nesuprasdavo, tai labai atpuldavo greitai. Tai štai, aš pats irgi labai gaudavau nuo jo epitetų visokių, ne tik bičiulis. Taip, bet man tas buvo priimtina ir aš, pagalvodavau, yra tokia savybė mano būde, kurias reikėtų atsikratyti, ko gero. Ir tai man tikrai, padėdavo bendravime, tolimesniam ir artimesniam. Keletą žodžių noriu pasakyti apie tą Puslaidininkių institutą. Ir labai gailiuosi, kad jai nėra parašyta knyga, bet ir įsamesnis tyrimas, kaip štai šitą atsiminimų knygą reikėtų nusilenkti sudarytojams Algimantui Grigeliui ir Birutei Railiniai. Nuostabu, kad tai buvo padaryta. Tai štai apie Puslaidininkių institutą, tai labai įdomus jis buvo. Pirmiausia, kad jį sukūrė 3 žmonės, kurie buvo aršių komunistų vaikai. Tai Požela, Gaška ir Mickevičius. Taip, visi 3 studijavę Maskvoje. Taip, to turbūt aplinkos visai kitokias išugdyti. Jie atvažiuoja ir čia sukuria jau po studijų tokią naują kryptį visai fizikoje. Ir tarp kitko labai tokią pramatančią ateitį, kas bus aktualu. Ir daugybė tų temų, kurias mes ten pradėjom labai, ieškodami dar to savo kelio tyrinėt, pasirodė perspektyvios labai. Tai va štai įdomus tas pradinis momentas, bet paskui žiūrėkime, koks tas buvo institutas. Jame, pavyzdžiui, sandėlininku dirbo toks Emilijus Kraštinaitis, Mažosios Lietuvos veikėjas lietuvių, dirbęs Mauderodės spaustuvėje. Taip. Ir ką jis veikė laisvalaikio arba ten atsisėdęs Bretkūno rankraščius. Analizavo, vertė į lietuvių kalbą kai kuriuos, kurie vokiškai parašyti. Taip, įdarbintas žmogus buvo todėl, kad Tolučio sektoriaus vadovo žmona buvo lituanistė, kalbininkė ir žmogui reikėjo padėti. Pasirodė, kad šitas Kraštinaitis, kuris buvo tikrai kalbininkas aukščiausios prabos. Taip, jis buvo baigęs tik pradinę mokyklą. Oficialiai ten Mažojoje Lietuvoje. Toliau dirbtuvėse dirbo Jokimaitis Gediminas. Tremtinys, poetas, taip, su kuriuo mes paskui kavutę gerdavom kartu. Kartu ir esu atsiminimų knygose parašęs, koks tai buvo gamtos pajautos poetas. Tikrai aš nerandu jam lygių ir jo tos kelionės į Labanoro girią, ten kiekvieną savaitgalį ir paskui tas saugojimas tos girios, kad Dievaži, kad tai nebūtų tos vietos, kurios jis laikė alkomis senovės lietuvių, nebūtų išniekinamos tokių turistinių antplūdžių ir taip toliau. Labai įdomios būdavo kalbos mūsų. Ir va tokių žmonių, arba Tadas Banys, kuris buvo vienas iš pirmųjų automobilių krosų laimėtojas Sovietų Sąjungoje. Važinėdavo tokių kupriukų, moskvičiukų. Taip. Bet jis būdavo forsuotų motorų ir ką iš čia Vilniaus gatvėmis išdirbinėdavo. Tai visus nustebindamas manevrais ir puikiu vairavimu.
Tai va tokių žmonių, reiškia, tas apimtis. Tiesą sakant, buvo ir kitas dar polius. Vienas labai tolerantiškas, vienas suprantantis tikrovę mūsų. Iš tikrųjų, reiškia, be jokių ten paaiškinimų. Ir kitas polius, jis būriavosi turbūt apie Aristidą Vebrą. Tai žmogus, kuris atsisakė savo tėvo pulkininko Vebros ryšių, kadangi jis išeivijoje, ten užsiėmė lituanistinę veiklą, taip ir patriotinę veiklą, ir jis oficialiai per radiją pareiškė, kad su tėvu nieko nenori bendro turėti, nes politinę karjerą darė, tapo partorgu ten to universiteto, mūsų instituto. Va tokios nuotrupos atsiminimų man sukilo, reiškia, šią progą, vartant ir atsiminimų knygą. Aš tik pagalvojau, kad nuotraukų neturiu iš to laiko, kur mes kartu būtumėm. Krištopaitis atėjo į tuomet fizikos ir matematikos institutą, tikslingai pakviestas kaip chemikas, kadangi jau aiškėjo viena didelė problema, kad puslaidininkių kristalai, kad mes juos galėtumėm, reiškia, pajausti jų veiklą, turi turėti kontaktą, metalinį kontaktą su prietaisu, su aplinkas, tarpusavio ir taip toliau. Tai tas kontaktas yra didžiulė, yra problema, nes ten reikia suprasti ir elektronų šuolius per potencialinius barjerus, ir energetinės juostas, ir daug kitų dalykų. Tai būtent tas sandūra chemijos ir fizikos labai aktuali problema buvo tuo metu. Ir du chemikai buvo pakviesti kartu su Krištopaičiu, Gediminas Tamonis. Ir abu labai įdomus kūrėjai ir labai įsigilinantys į savo problemą. Teko man Tamonio žiūrėti sudarytą kartoteką, kaip jis ruošėsi šitam darbui. Labai nustebino ta kartoteka, nes tokia išsami buvo, tokia gili ir nuo mokslo istorijos pradedant ir tikrai žmogus labai rimtai ruošėsi moksliniam darbui. O žinot, kuo tas baigėsi? Tos siekiai, viltis, lūkesčiai, tai disidentinė veikla ir kuri baigėsi mirtimi. Tai štai panašiai ir Krištopaitis sudarinėdavo savo kartoteką ir jis man jau tada papasakojo 60, turbūt kokiais 7 metais, kad atradęs labai įdomių dalykų, štai iš mūsų praeities Teodoro Grotos darbus. Ir tai turbūt buvo ta pradžia, kuri nuvedė paskui į mokslo istorijos tyrimus, į filosofinius apmąstymus ir taip toliau. Tai tokia ta aplinka buvo Puslankio institute, sakyčiau, ji ganėtinai tolerantiška kūrybingiems žmonėms. Prie kavutės mes toj nedideliai grupeliai, Krištopaitis, Gediminas Jokimaitis, aš galėjom reiškinius įvardinti tikraisiais vardais, juos vertint ir žmonės, ir jų veiklą, ir jų nuopelnus, labai atvirai tarpusavy. Ir tai ta tradicija paskui persikėlė, žinoma, į mokslo istorikų ratelį. Ir aš dar esu vienas iš tų, kurie prie profesoriaus Slavėno apskritojo stalo galėjau atsisėsti, kada šalia ten sėdėjo profesoriai Dunduliai, istorikas ir etnologė, Česlovas Kudaba, taip šalia,
Eglė Mulevičienė ir kiti tokie žmonės, kurie paliko savo pėdsaką šitoj veikloje. Nors mano pradžia ten į šitą ratelį ateinant buvo, čiut net tragikomiška. Nes 79 metais Krištopaitis mane pakvietė apsilankyti konferencijoje, kuri buvo paskirta Vilniaus universiteto jubiliejui. 79-ieji. Ta konferencija tikrai buvo įspūdinga, aš istoriją domėjausi ir pats būdamas alma mater auklėtinis tikrai laikiau tai svarbu pažinti ir tas pažinimas, aišku, paskui, kada jau Krištopaitis mane pakvietė į seminarą ir padaryti seminarį pranešimą, aš atėjau su tokiu savo patirtimi, jau dirbau tuomet inžinerinėme statybos institute. Žinijos draugija taip mane ištempė į pedagoginę veiklą ir parinkęs jau savo tokią tam tikrą patirtį, kaip studentus galima sudominti mokslo istoriją ir kartu jiems humanizuoti tos sausus formulėmis paremtus dalykus, tai tokį pranešimą aš padariau ir klausytojų tarpe buvo tokia odiozinė figūra kaip Markulis. Jis ateidavo į mokslo istorikų seminarus. Ir iš jo gavau visą kibirą ant galvos pastabų, išsakytų labai tokiu kategorišku tonu. Ir daugiausia jam užkliuvo, kad aš blogai kalbu prieš publiką, kad ne taip darau. Ne taip akcentus sudedu, ne ten, reiškia, iš viso, kas retorikos nesu nei iš tolo nepauostęs. Tai toks buvo mano pirmas patyrimas, kuris galėjo baigtis, aišku, liūdnai. Jeigu ne iš karto po seminaro Slavėno pakvietimas pas jį į namus užeiti, ir Krištopaičio, aišku, paguodimas, kad nekreip dėmesį į Markulį, nes jis greitai nustojo ateiti į seminarus, nes į jo seminarą jau nesusirinko klausytojai. Nes seminare jis rodydavo skaidrėmis jau tada baisius dalykus. Jis rodydavo apsigimimus, visokius medicininius dalykus, nužudymus, klaikiausius ir tokius dalykus. Matosi, kad žmogus jau turėjo tą prigimtį, kuri buvo iki nužmogėjimo visiško ateidavo. Tai jis tą mielai demonstruodavo ir savo studentams ir štai mokslo istorikams, radęs ten kažkokį tą istorinį pateisinimą. Tai jau lankytojų nebeatsirado seminarijoje, taip ir jau daugiau nebesusitikau gyvenime. O kaip pakliuvus jau į profesoriaus Slavėno tą apskritojo stalo ratą, viskas klostėsi sėkmingai ir išgyvenom kartu labai svarbius virsmus, atsiskyrimą nuo Sovietų Sąjungos. Beje, Sovietų Sąjungos tas buvimas ir kad mes formaliai priklausėm Sovietų Sąjungos mokslo istorikų visai bendrijai, duodavo ir pliusų kai kurių. Mes 2 kartus per metus važiuodavom į Maskvą. Važiuodavo šviesios atminties Kulviecas, Gečiauskas, taip ir aš, ir panaudodavom tas išvykas, visų pirma, kontaktams, bendravimui. Antra, Gečiauskas iškart bėgdavo į archyvą,
kaip ir tas porą dienų praleisdavo ten labai intensyviai ir labai matematikos istoriją, rinkdamas medžiagą. Aš taip pat į tą vadinamą Lenino biblioteką paskubėdavau ir gaudavom tokios literatūros ten, nors truputuką pamatyti, kurio neteidavo iki mūsų. Beje, vienas kolega net rado ten toj bibliotekoje knygą su dedikacija jam pačiam. Ir tokie dalykai įdomus klostydavosi. Tai tie plenumai vadinamieji, būdavo panaudojami ir tokiems smagiems, reiškia, užsiėmimams, kurie buvo naudingi. O paskui mes visi išlaikydavom tą Baltijos šalių vienybę. Turėjom puikių kolegų, kurie tikrai tą idėją rusenančią po visais tais oficialiais pareiškimais ir taip toliau išlaikydavo. Krištopaičiui čia priklauso labai svarbi rolė. Jis paskui tapęs iš pradžių sekretoriumi, paskui jau ir mūsų pirmininku. O tas tradicijas išlaikydavo ir Slavėno turbūt jau tie padaryti pamatai mūsų veiklai buvo sėkmingai toliau išnaudojami, auginami ir aš džiaugiuosi, kad kažkiek galėjau tuose darbuose prisidėti. Senatvė nėra didelis džiaugsmas. Ir kai aš matau aplinkui save, kad tas mano draugų, bičiulių, kolegų ratas vis siaurėja, vis atsiranda tuščių vietų, kurių nieks nebeužpildys. Tai Krištopaitis šviesios atminties, iš kurio daug esu pasisėmęs tikrai ir nuostatų, požiūrių ir tiesiog tokių štrichų, kurie gyvenime labai pravartus, yra vienas iš jų. Ačiū. Ačiū labai už vertingus prisiminimus ir įvertinimus. Iš tikrųjų, neatsitiktinai pranešėjai paminėjo Paulių Slavėną, kurį profesorius Juozas Algimantas Krikštopaitis įvardindavo kaip vieną, tarkim, savo mokytojų šitam mokslo istorijos ir pažinimo, ir sklaidos kelyje, ir tyrimų kelyje. Taip pat, kolegos, norėčiau paminėti, kad turbūt, šiemet ir konferencija skirta taip pat Vincui Čepinskiui, kurį profesorius Juozas Algimantas Krikštopaitis, fizikinės chemijos vieną iš pradininkų, dėstymo pradininką, bent jau galima sakyti, nepriklausomai Lietuvoje, taip pat įvardindavo kaip vieną iš savo, netiesioginių mokytojų, bet kurio darbai ir kultūros, reiškia, konteksto supratimas, kultūros ir mokslo sąveikų irgi labai svarbus. Tai ačiū pati. Tai akademikas Grigelis taip pat daugelį metų bendradarbiavęs ne tik mokslo istorikų aplinkoje. Šie įrašai yra siejami su Naujosios Romuvos vadinamąją bičiulių bendryje. O ta bičiulių bendryje, kai apėmė, matyti, akademikas pats paaiškins. Taip pat... Labą dieną, kolegos, istorikai ir visi kiti. Tai kodėl aš norėjau dabar iš karto iki pertraukos pakalbėti, todėl kad gal kai kas norėsit išeiti, negirdėsit, tai visų pirma buvo toks momentas sausio pabaigoj, kada aš pasiklausiau pas Birutę Railienę, o kaip bus dabar kovo 13 dieną. Ir pasirodė, kad tai yra įmanoma. Ir labai ačiū
kolegai Romui Juzefovičiui, kuris apsiėmė šitą viską daryti ir todėl mes esam čia. Ir šią progą aš laikau rankose knygą, kurią noriu gerbiamam Romui padovanoti. Šiandien pasižiūrėjau gana ilgą lentynėlę, kurioje yra sudėti profesoriaus Juozo Algimanto Krikštopaičio darbai ir leidinys veikalas apie Teodorą Grotusą, knyga apie Albiną Makūnaitę, jo kelios knygos apie asmenybių galeriją, jo bibliografija, jo puikia knyga, kuri vadinasi Patirtis atsiverianti pažinimo kelyje. Ir su ta knygele, ji yra 86, man rodos, metų, su ta knygele, gal suklydau, nesvarbu, ir su ta knygele susišiekė šita paskutinė knyga, kuri yra išleista jau po jo mirties. Tai yra kasdienė istorijos patirtis, ji iš tikrųjų tai vadinasi truputį kitaip, o nematau, prakalbinta kasdienė patirtis. Tai aš radau tą knygutę ne vieną ir noriu šią progą padėkodamas gerbiamam Romui padovanoti ją. Ačiū. Ten mano ekslibrisas yra, tai atiduokit institutui arba pasilikit savo. Čia jau jūsų nuožiūra. Ačiū. Na va, o dabar aš noriu pereiti prie reikalo. Tai visų pirma, atgyja prisiminimai apie kovo mėnesio pabaigos konferencijas, kurios vykdavo čia šitoj salėje. Ir jeigu jūs gerai prisiminat, kurie čia būdavot, tai būdavo pradžioje taip, kad profesorius, jis ten užimdavo vietą truputį prie ano kampo, atsistoja ir nieko nesako. Ir ką jis daro? Jis nuskanuoja visą šitą salę ir tai viskas po to yra ir panaudojama, nes apie konferenciją jis visada parašydavo. Tai aš supratau visai neseniai, klausydamasis įrašų, kad šiuo požiūriu galima būtų pasakyti, kad Juozas Algimantas Krikštopaitis su ta konferencija, kuri turbūt buvo pačioj, taip sakant, tos veiklos viršui, sukūrė tam tikrą ekosistemą, kuri galėjo save labai neblogai palaikyti ir labai neblogai gyvavo iki to laiko, iki šitos konferencijos čia vykdavo. Dabar dėja jos jau nebevyksta, ten atėjo kiti žmonės, kurie kitaip galvoja, tačiau visgi pradžia tokia buvo čia ir mūsų pažintis prasidėjo po 2011 metų, kada aš jau nebemačiau dirbti su mikroskopu, atsidėjau mokslo istorijai ir žinoma, mūsų keliai labai greitai kažkur tai susisiekė, kaip vienas kitą gal kažkiek papildantis, bet aš turiu iš karto pasakyti, kad pripažįstu lyderį, pripažįstu nuostabų, labai talentingą mokslininką, iš kurio aš iš tikrųjų mokiausi. Tai dar vienas toks, tuoj mes pereisim prie įrašų,
vienas toks dalykas, kad mes su juo nemažai pasikalbėdavom, ypač paskutiniais jo gyvenimo metais, tai telefonu, tai susitikę, tai Naujojoje Romuvoje klube, kur gerbiamas Andrius Konickis kviesdavosi 3-4 kartus per metus. Tai aš jį parveždavau, pasikalbėdavom. Vieną kartą aš paklausiau, kaip čia yra Juozas Algimantas. Juozas Algimantas, 2 vardai, tai biški per ilga. Tai ar jūs žinot, Kasti, jūs žinot, ką jis man pasakė? Jis man pasakė taip, sakė, aš Algimantas tai namie, o mieste aš esu Juozas. Tai va, tai jo žodžiai. Tai iš tikrųjų Naujoji Romuva, turėdama labai talentingą rašytojų, autorių grupę, kuriai nuostabiai vadovavo daktaras Andrius Konickis, kuris čia ir dirbo, ir iš tikrųjų jo praradimas privedė prie to, kad mes Naujosios Romuvos nebeturim. Tai vieną kažkurią tai gražią dieną, kažkuriais tai metais, man Juozas Algimantas sako, tai sako, turi čia darbų, tai rašyk į Romuvą. Ir aš tada buvau turbūt, dirbau su Ignoto Domeikos paveldu, ta didžiulė asmenybė, ir aš į Romuvą parašiau. Ir pasiunčiau elektroniniu paštu Andriui Konickiui, už kelių dienų jis man paskambino, pasisakė, sako, aš ateisiu į Mokslo akademiją, jūsų rankraštį aš peržiūrėjau, turiu pastabų, jis viską man ten parodė, mes viską sutvarkėm ir tas straipsnis buvo priimtas, nors aš nesu nei joks rašytojas, nei joks, taip sakant, toks vertas labai rimto žurnalo puslapio. Tačiau taip įvyko. Ir tada taip aš atsiradau Naujojoje Romuvoje ir šiandien aš noriu kaip tik, kad jūs paklausytumėt porą įrašų. Jie yra mano įrašyti, aš perdaviau, yra 4, bet kiek jūs turėsit noro, tai dabar galim įjungti pirmąjį įrašą, kuriame kalbės Andrius Konickis. Prašom. Taip. Ar girdisi, jau pristatinėjom, kalbėjom apie tai ne kartą. Tai buvo pirmas variantas iš šitos serijos publikacijų. Ir dar viena knyga mūsų bent jau leidyklos išleista. Truputį kitokia. Neįveikiama teatro galia. Irgi maždaug tai, kas buvo publikuota žurnale. Šitos dar truputį turim, čia galėt pavartyti ją kaip įdėmę. Tikrai parodau iš tolo. Tai dabar kalbėsime truputį apie šitą knygą ir įdomu, kad turim kelias knygos herojus. Ne tik recenzentai būtų, o įdomu, kaip jaučiasi žmonės, kurie bendrauja su autorium ir paskui atsiranda jo puslapiuose. Bet keli žodžiai apie pačią knygą, kaip leidėjo funkcija būtų tokia, šiek tiek supažindinti skaitytojus tokiais reikalais, kurie ne iš karto matome ir visai nematome knygoje. Tekstų redaktorė Audronė Daugnavienė, mūsų nuolatinė Romuvos redaktorė. Nematau, aš jos salė. Dailininkas, maketuotojas Rokas Gilaitis, irgi mūsų nuolatinis dizaineris. O viršelyje turime Rimanto Dichavičiaus ir vienam ir kitam kūrinėlį. Čia lyg fragmentas, kūrinys yra kiek didesnis, čia atrodo lygsvačiai. Na ir dar tai bent matoma ir redaktoriai, korektoriai, kiti dizaineriai šias knygų paprastai surašome. Bet žinote, išleisti knygą yra gana brangus toks malonumas.
Ir mes esame labai dėkingi Ignoto Domeikos draugijai ir jos vadovui Algimantui Grigeliui už geranorišką paramą šitai knygai. Apie tai čia nepranešama, šiaip gali būti pranešta, bet paprastai šitie geri žmonės rėmėjai lieka truputį toliau nuo mūsų dėmesio. Paleiskit antrą, kur kalba pats profesorius. Taip trumpai žiūrint, tai ištiktus šiandien pristatoma knyga yra trečioji tarsi tritomis tos asmenybių galerijos. Tačiau, jeigu taip labai formaliai nežiūrėti tą dalyką, tai yra mano knyga Neįveikiama teatro galia. Čia yra taip pat galerija žymių teatro asmenybių. Bet jeigu įjungčiau į tą seriją ir tą knygą, tai šiandieną mes galbūt atžymime tos asmenybių galerijos keturtomį. Tai tokia mano baigiamosios mintis ir padėka visiems bekalbėjusiems. Gal ne visų gerai išgirdau, jau mano bėda, bet visiems aš labai dėkoju ir kviečiu dar labai įsilastyti, nes dar kai kam dar yra ant širdies susikaupę, ką reikėtų ištarpyti. Tai gal mes taip padarysime. Tai ačiū labai, manau, kad užteks, ten dar yra pora įrašų, bet kolega Romas sako, kad jie bus panaudoti ir galima bus paklausyti. Vienas įrašas kaip tik kalba apie šitą paskutinę jo pomirtinę knygą, tai tenai yra tokie keli mano žodžiai apie mūsų tą pažintį, gal irgi buvo bičiuliška tokia draugystė. Ir aš ten pabaigoj esu pasakęs jau kreipdamasis į aukštybėse esantį Juozą Algimantą, kad šita knyga yra puikiai, paskutinė pokalbiai su savimi ir su kitais, ten tokia yra paantraštė ir dabar jau ji yra išleista ir dėl to Juozai tau bus lengviau. Tai tuo žodžiu ir noriu baigti. Labą dieną, mėly profesoriaus bičiuliai, giminės, draugai ir kolegos. Mane pakvietė supažindinti su profesoriaus Juozo Algimanto Krikštopaičio fondu, kuris yra saugomas Mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekoje rankraščių skyriuje. Mūsų biblioteka šiuo metu turi 469 fondus. Profesoriaus fondas yra 418. Tai kaip tik mes jį gavom 15 metais, tai vat jau kaip ir 11 metai eina, kaip mes jį turim. Taip, kaip tik čia turiu dokumentą. 2015 metų kovo 10 dieną gavome prašymą, kurį pasirašė pats Juozas Algimantas Krikštopaitis, kaip Lietuvos mokslo istorikų ir filosofų bendrijos pirmininkas, Baltijos šalių mokslo istorijos ir filosofijos asociacijos viceprezidentas. Jis parašė labai tokį išsamų prašymą. Dažniausiai žmonės rašo trumpai, aiškiai, prašom priimti į jūsų biblioteką saugoti mano mokslo dokumentus, asmeninius dokumentus, fotonuotraukas ir taip toliau. Tai va tas ir taip toliau. O profesorius, jis tiesiog išvardino, ką jis galėtų pasiūlyti bibliotekai. Aš gal neužimsiu jūsų didelio laiko, rašė, tikiuosi, kad žemiau išvardinti dokumentai esantis mano dispozicijoje yra reikšmingi Lietuvos kultūros ir mokslo istorijai. Taip kad iš 13 pozicijų, kurias išvardino profesorius, mes gavome tik 2, praktiškai tik 2 dėžutės turime jo dokumentų, kurie yra šiuo metu surašyti, tiksliau į laikinąjį sąrašą,
kuris yra prieinamas skaitytojams pagal tą sąrašą ir galime išduoti dokumentus. Tačiau tai yra tik maža dalis jo archyvinio palikimo, kiek supratau, praktiškai viskas dar yra asmeninėme archyve. Taip, ir knygoje ten rašoma, kad yra asmeninėme archyve. Todėl, norint atspindėti tokią įvairialypę asmenybę kaip profesorius, reikėtų daugiau dokumentų, kad patektų ir į jo fondą. Nes kažkaip įsivaizduojama yra, kad jeigu Mokslų akademijos biblioteka, jos rankraštynas saugo tik kažkokią mokslinę produkciją. Bet čia net pats profesorius rašė, kad jis galėtų pateikti organizuotų žygių, Antano Poškos kelionių keliais aprašymai ir pokalbiai su Poška, rankraščiai bei fotografinė medžiaga. Taip pat rankraščių rinkiniai apie keliautojo ir verslininko Konstantino Ario gyvenimą ir veiklą, apie pasaulinio masto mokslininko Teodoro Grotuso veiklą ir gyvenimą, korespondencijos, kurią jisai labai plačiai turėjo, dokumentai ir foto rinkiniai nušviečiantis pirmosios lietuvių aukštumų ekspedicijos pietvakarių Pamyrė epopėją 64 metais. Taip kad šitų dokumentų mes neturime ir labai laukiame, kad jie papildys mūsų rankraštyną. O daugiausia, tos 31 yra išskirtas dokumentas, tai dokumentai susiję su profesoriaus kaip Lietuvos mokslo istorijos ir filosofijos bendrijos vadovo veikla, su jo kaip Baltijos šalių asociacijos prezidento bei viceprezidento pareigomis. Taip pat yra dokumentai atspindintys jo veiklą organizuojant nuo 1972 metų periodinės Baltijos šalių konferencijas ir susirašinėjimas su tarptautinėmis mokslo organizacijomis ir tų dokumentų tekstai. Taip pat tarp dokumentų galima būtų išskirti, kaip pats profesorius užrašė, pastangos profesorių Janį Stradinį pristatyti kandidatų į pasaulinę mokslo istorikų akademiją. Tai yra ir jo Krikštopaičio straipsnis, gyvenimas skirtas mokslui, tėvynei ir humanitarinėms vertybėms, straipsnis skirtas profesoriaus Janio Stradinio, Latvijos mokslo akademijos prezidento 70-mečiui. Jis buvo išspausdintas Mokslo Lietuvoje 2010 metais numeris 10. Taip pat buvo, čia pat yra ir profesoriaus Krikštopaičio susirašinėjimas su Latvijos mokslo akademijos prezidentu akademiku profesoriumi Janiu Stradiniu 1990, 2000, 2015 metais. Tarp dokumentų atspindinčių Baltijos šalių mokslo istorijos bei filosofijos asociacijos, vėliau bendrijos veiklą yra ir posėdžių protokolai, nutarimai. Taip pat yra narių sąrašai, netgi su jų gyvenamomis vietomis ir visa kita. Taip kad tikrai vertingi dokumentai. Ant vienos papkės užrašyta pačio profesoriaus ranka pasaulinės tarptautinės mokslo istorikų ir filosofų organizacijos dokumentai, asamblėjų sąrašas, svarbiausi nutarimai, o skliausteliuose jis užrašė medžiaga istoriniams tyrinėjimams. Tai čia kaip palinkėjimas ateinančiom kartom, kad tai, ką mes saugom, kas bus, kas yra ir kas bus profesoriaus rankraštyne, tai yra ne tik jo atmintis, jo atminimui skirtas kaip paminklas. Tai yra ateities kartos tyrinėjimų šaltinis. Ir mes labai tikimės, kad jūs papildysit šį mūsų turimą fondą. Visada lauksim. Ačiū uždėmesi. Ačiū, labai vertinga informacija, labai vertinga. Vėliau
gale galėsim dar truputį ją aptarti šiek tiek, jeigu jūs neišeisit, būtų labai gera. O dabar norėčiau pakviesti Birutę Railienę, daktarę, mūsų mokslo istorikę, pakalbėti apie rašytinį palikimą, kurį lituanistikos duomenų bazėje jau galima bus matyti, o galbūt ir naujai pateikti. Taip, matyti tą knygą. Prašau, Birutė. Tarp kitko, Birutė yra šios programos pagrindinio organizatorė atminimo renginio, tai iš tikrųjų dėkoju. Ačiū. Gerbiami susirinkusieji, noriu patikslinti renginio vedėją, kad šito mūsų susitikimo pirminė idėja priklauso mūsų gerbiamam Algimantui Grigeliui, kuris parašė laišką, ką darom, jubiliejus. Nu ir matot, va ir pridarėm, sukvietėm jūs sutikot, pagalvojom, kur kaip. Tai čia toks mano patikslinimas tuo baigiu. Mano pranešimas labai bibliotekiškai skamba apie lituanistikos duomenų bazę. Noriu pasakyti, kad šita sukaktis, galimybė jums pristatyti lituanistikos bazę labai gražiai sutapo su mokslo tarybos dabar tokia svarstymo, kągi daryti, ar reikia Lietuvai tos lituanistikos duomenų bazės. Ir, ėmiau ir pasižiūrėjau, kiek profesoriaus darbų yra lituanistikos bazėj. Jūs be abejo naudojatės šitą bazę ir žinot, kad galima ten tokį paukščiuką padėti, visatekščiai dokumentai ar tik bibliografija. Aš automatiškai tą paukščiuką dedu, kur visatekščiai, nes kam tas sąrašas, jeigu negali atsidaryti. Ir pasirodė, kad ten, kai padėjau paukščiuką, skyrėsi nuo profesoriaus darbų sąrašo, kuris be paukščiuko. Tai pakalbėjau su administratorė gerbiama Nijolė Kolesinskienė, parašėm laišką paveldėtojui Kasčiui, ar sutiktų, kad profesoriaus darbai visatekščiai būtų atverti. Tokią procedūrą. Kastis maloniai sutiko, tie darbai turėtų būti atverti, bet mums to neužteko, mes galvojam apie šitą monografiją. Tai Nijolė, sakau, dar ir šitą atverti. Aha, sako, kiek autorių? O Dieve mano, 33. Visi turi sutikti. Ir prasidėjo mano susirašinėjimo porą savaičių, jei nedaugiau. Gerbiami autoriai, ar būtumėt tokie malonus, atsakykit taip arba ne. Ir va įdomi toks sociologinis įdomus tyrimas. Maždaug 10% kelių dienų bėgių. Taip. Eina viena savaitė kita, dar keli taip. O tada laiškai, telefono skambučiai. Aš jums siunčiau laišką. Taip, tai gerai. O gal jums nebūtų sunku parašyti taip? Žodžiu, visi pasakė taip. Išskyrus vieną amžinatilsį, bet kadangi neturiu jokių kontaktų. Duomenų bazėje atvertas šitas tekstas. Į Australiją šitas knygas. Ir į Australiją. Tai gali net ir neiti. Mes galim atidaryti visą pasaulį. Sidnėjaus lietuvių draugija turi savo biblioteką. Puiku, puiku. Tai labai gerai. Taip, kad čia mano tokia reklama šitos duomenų bazės, kurioje dabar yra 11 000, plus kažkiek. Jūs galite skaityti pilnus tekstus, jūs galite juos naudoti savo moksliniam, savo kultūriniam darbui. Ir nepamirškite, kad tas sutikimas autorių, jis yra labai svarbus. Ir Erika labai gražiai pasakojo apie tuos rankraščius, kuriuos galite perduoti bibliotekai. Ir taip pat labai svarbu nepamiršti, kad reikia leisti jais naudotis.
bibliotekininkai ir archyvai yra dabar labai užsmaukti, aš atsiprašau už tokį terminą, autoriaus teisių apsaugos įstatymo. Jeigu kažką papiktins, kad ten kažkelintam tai tekste paminėta kažką, žodžiu, kaip ten bebūtų, mes turim visuomet tokią baltą kortą moksliniam darbui. Moksliniam darbui rankraščiai gali būti skaitomi. Moksliniam darbui rankraščiuose paskelbta medžiaga gali būti skelbiama. Bet, visokių būna keistuolių. Tai aš norėčiau trumpai savo tokį pakalbėjimą užbaigti, kad bibliotekininkai stengiasi, kad mokslinė produkcija pasiektų ne tik Australiją, bet ir visą pasaulį. Ir jeigu jūs turėsite laiko, jeigu jūs neužmesite šito darbo, tai labai prašau savo svarbiausius mokslo istorijai, mokslo kultūrai dokumentus, juos perduokite, kad jie liktų. Gal jums atrodo, kad nesvarbu, bet, žiūrėkit, kiek ten tų metų praeina ir staiga pasirodo, kad tie dokumentai svarbus. Bibliotekoje matot, kaip mokslininkai tyrinėja skiautelėse aprašytą informaciją, kaip jie ieško kažkokių tai marginalijose pastabų, kaip jie vertina. Dabar mūsų mokslinė produkcija elektroniniam pašte. Pasikeičiat kompiuterį, viską ištrinat. Porą laiškų atsispausdinat, bet paskiau kaip juodraštį sunaudojat. Tai labai kviečiu ten tą paskutinį stalčių palikti archyvui. Kokį laišką parašot ar gaunat gerą, svarbų laišką, dėkite į stalčių. Tai tiek. Ačiū. Ačiū, Birute. Tai ačiū.